Sveiki, kolegos, sveiki atvykę į dar vieną ūkio vaizdo įrašą. Kadangi jau esu ūkininkas vieni metai, tai va, dabar vieni metai ir keli mėnesiai esu ūkininkas jau, tai nusprendžiu nuvažiuoti savo pirmą ūkio parodą. Tai važiuojam, pažiūrėsim, kas gero parodoje pasiesiu, ką pasiesiu 2023. Paroda vyksta ten 3 dienas, man atrodo, 3 ar 4 dienas, dabar nebeatsimenu, bet visos kitos dienos yra šiokiadieniai, tai aišku, šiokiadienis aš negaliu nuvykti, nes dirbu iki vėlumos. Tai šeštadienį šiaip irgi dirbu, bet na, šeštadienį porą valandų laiko atrasiu, tai dabar vat yra rytos, dabar yra 9 valandos ryto ir ten, kaip ir mačiau, prasidės kažkokie tai renginukai 10 valandą ir 12 valandą viskas baigėsi, tai mano toksai planas ir būtų, nulieksiu ant 10, porą valandų pabūsiu, 12, pirmo namuose, nes dar turiu begalybę darbų, kuriuos taip pat reikia pasidaryti, gal bus kažkokių tai mini traktoriukų, gal bus netgi tie patys, kur aš pirkau, galbūt bus kažkokių tai kitokių. Tai ką, pasižiūrėsim, ko ten gero yra. Aišku, didžioji dalis ten technikus turbūt yra skirta dideliems ūkininkams, ne tokiems mini ūkininkams kaip aš, kurie dar net nei vieno centų nėra uždirbę iš ūkio ir artimiausius kelis metus dar nei vieno centų aš iš savo ūkio taip ir neuždirbsiu. Bet, na, pažiūrėsim, ko ten gero. Vau, tai ką jūs norit pasakyti, čia tokia eilė į parodą. Einu savo pagal navigaciją, rodu, kad važiuosiu 4 km 40 minučių. Į programą, kuri prasideda 10 valandą, tai tikrai nebespėsiu. Žmonės automobilius statosi netgi štai šitoje vietoje ir paskui tiesiog eina pėsčiomis. Jei kam įdomu, nu jeigu nedomu, tai vis tiek pasakysiu, štai ten pasistačiau savo automobilį ir teko eiti tolimą kelią pėškom. Na ką, pirmiausiai pradėkime nuo mini traktoriukų stendo. Tai ir pirmasis mini traktoriukas, kurį sutinkam, tai yra Arbos 25 arklių galio. Pirmą kartą gyvenimą matau tokį traktoriuką. Ant jo šono yra Italijos vėliava, na bet aišku klausimas, ar jisai yra pagamintas Italijoje, ar čia tiesiog dizainas padarytas Italijoje ir iš tikrųjų jis yra pagamintas Kinijoje. Na, bet dėl tokio atveju štai tai atrodo taip tas traktoriukas, galim pažiūrėti, kaip atrodo jo vidus. Šis traktoriukas vizualiai atrodo tikrai didesnis negu mano Ferrari trakas, nors galiai yra ta pati 25 arklių galios, bet vizualiai jis yra tikrai didesnis. Yra ir su frontaliniu krautuvu, kaip matom, na ir taip pat yra didesnių Arbos traktoriukų, tai konkrečiai šitas yra 40 arklių galių. Taip atrodo hidraulika jo. Žaliųjų stovykla, tai žalieji John Deere'ai, 38 arklių galių su kabina, štai yra ir mažiukas traktoriukas John Deere, na, jų kaina, mes visi suprantam, yra iš kosmosų lygio, na, bet galim pažiūrėti, kaip jie atrodo, tai va, štai atrodo 38 arklių galių John Deere traktoriukas, užrakintas gaila. Tai turime ir be kabinos 38 galių, arklių galių traktoriuką. Na, dizainas tikrai jau gražus, nu patinka man tie John Deere'ai, žalia spalva, geltonos sėdynės, atrodo tikrai labai gražiai. Na, bet ir kaina jų taip pat yra labai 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 graži. Na, galim pasigrožėti bent jau kaip atrodo. Hidrostatinė dėžė, pedalai pirmin, atgal, na ir kaip ir sakiau, 38 arklių galių. Na, šitas yra truputėlį galingesnis, čia kaip suprantu, ant šonų šita 50 arklių galių, na, man jis yra per galingas, aš tokiu šiuo metu tikrai būčiau neišnaudojęs, tai New Holland 50 arklių galių, traktoriukas su kabina, gaila užrakintas, na, bet atrodo štai šitai. Štai ir kiniečių kampelis, na ką galim pažiūrėti, ką gerbom gali pasiūlyti Kinija, tai Captain, spalva tikrai labai gera, mano mylimiausia, rožinė, su tokiu būtų labai smagu važiuoti. Kaip matom, variklis taip pat Mitsubishi, beje, kėdė labai panaši tokia, kaip pas mane yra. Ir štai taip atrodo kinietiškas Captain 25 arklių galių traktoriukas. Šalia raudonas, čia kaip suprantu, jis yra mažiau galingas, nes atrodo toksai daug mažesnis. Ne vienas, 86, na, jis atrodo štai šitai. Vaizdas iš galo, na, tas raudonas, jeigu atrodo toksai vaikiškas mažiukas, štai ir Lovol, 25 arklių galių, šitą variantą aš svarščiau, žiūrėjau, bet įsigandau to žodžio kiniškas, tai šio variantas nepasirinkau, jis yra taip pat 25 arklių galių, kaip maniškis Farm Truck, bet į pagal matinis yra tikrai didesnis, nu vien matom iš galo, jis yra tikrai daug didesnis negu mano Farm Truckas, tai Lovol 25 arklių galių, na, šį variantą, kaip ir sakiau, svarščiau, bet nepasirinkau, na, štai kaip atrodo jo vidus. Dar daugiau LS'ų, 25 arklių galių su kabina.
atrakintas, galim pažiūrėti, kas gero viduje. Bėgiai, kitoje pusėje tas pats high-low, du keturių, kaip suprantu, varomi ratai, darbinis. Kaip atrodo prietaisų skydelis, vairas, na ir čia visokie mikmakai, greitis. Kaip matom, atsidaro langas priekyje, tai ir gale turbūt atsidaro, aišku, langas. Na ir ten, kaip matom, yra dar turbūt langų kaip plovimo skystis. Na, štai toks LS 25 arklių galių traktoriukas. Na, simpatiškas traktoriukas. Šalia didesnis brolis. 40 arklių galių, kaip matom. Na vėl, man 40 arklių šiuo metu tikrai būtų per daug. Solis traktoriukai. Kad žiūrėjot mano vaizdo įrašus, matėt, kad šitą variantą svarščiau, bet paskui jau atsisakiau. Ir visgi pasilikau prie to varianto, kurį nusipirkau. 16 arklių galių yra, 22 arklių galių. Ir šitas 26 arklių galių su frontaliniu krautuvu. Ir 9+9 čia yra, tai 9 pavaros pirmin, 9 pavaros atgal. Frontalinis krautuvas man šitas nepatinka dėl to, kad nėra europinės jungties. Štai ir solis su kabina. 26, bet čia yra hidrostatas, tai su automatinė greičio dėžė. Su kabina, ne, solio traktoriukai. O štai ir dar vienas minis, tai čia DF, kaip suprantu, Dongfeng, taip pat kinietiškas traktoriukas, na, taip pat kaip vienas iš variantų, aišku. Bet vėlgi, kaip ir sakiau, aš tos kinius įsigandau ir kinietiškų variantų nežiūrėjau. Na, štai taip atrodo Dongfeng traktoriukas. Naudotas mažylis Kubota, naudotas taip pat Iseki traktoriukas ir naudotas Janmar traktoriukas. Na, čia jau jie tikrai labai gražus padaryti, tai matosi, kad viskas perdažytas, sėdynės pervilktus, kai nuvažiuoju pasižiūrėti, tai jie tikrai taip gražiai neatrodo. Na, čia atvežiau gražiausia, ką turėjo, tai matom, viskas pervilkta, viskas sutvarkyta, kiek iš čia valandų pradirbės. Na, taip, tai valandų, kaip matom, pradirbės ganytinai nemažai. Na, o atrodo tikrai ganytinai neblogai. Na, tai akivaizdu, viskas čia yra perdažyta. Sėdynės pervilktos, nu, su frontaliniu krautuvu. Nu, štai tokį atrodo naudotas traktoriukas. Na ir šalia Janmar. Taip pat, tai čia taip pat, kaip suprantu, naudotas. Ir irgi viskas pervilkta. Na, atrodo toksai beveik kaip ir naujas iš tikrųjų. O, šitas jau kažkur matytas. Ai, bet čia tas yra elektrinis, tai čia yra grinai vien tik tais elektrinis, nežinau, man, kažin Lietuvoje, kas yra tokio nupirkęs bent vienas žmogus, ar ne, visiškai elektrinį traktoriuką. Tai jei kažkas esat nupirkę ir žiūri, tai parašykit į komentarus, na, bet aš kažkaip abejoju, kad kažkas būtų nupirkęs tą elektrinį traktoriuką, na, iš esmės, tai viskas atrodo panašiai kaip ir pas mane tam 25 arklių galio. Bet tik skirtumas tas, kad čia yra visiškai elektrinis variantas. Štai ir Farmtrak 26. Su kabina. Na, štai ir 26 be kabinos, tai toksai pats kaip mano. Na taip, tik aišku, čia mes matom, kad yra visiškai be defektų, bet visiškai kitaip, žiūrėk, kad gale ir lempos gražiai uždėtos, nėra išlindęs tas silikonas, na, jis neįsikraipęs, nei subraižytas, niekur. Aš va tokį ir tikėjau gaut, nu, tik čia aišku, hidrostatas, bet, nu, ta prasme, pagal išvaizdą aš tikėjausi gaut va taip atrodantį traktoriuką, visiškai nauja, be jokių defektų. Na, o ką gavau, tai matėt patys. Na, kitą savaitę sakė, atvažiuos prie problemų, tai pažiūrėsim, kaip čia dar viskas pasibaigs. Na ir štai, kaip atrodo jisai su kabina. Kabinos man tikrai reikėtų kažkada. Na, bet kaip čia bus, tai bus, žiūrėsim. Tai va, taip atrodo jisai su kabina. Na, viduje niekas nepasikeitė, viskas tas pats, tiesiog kad kabina yra uždėta. Turi muzikos, va. Tik, kažin, ar jinai girdisi per tą triukšmą. Kondicionieriaus nėra. Na, tai čia tos rankino šone nusiema ir ant viršaus susimontuoja kabina. Ką žino, ar aš ją nusipirksiu ar ne? Nu, turbūt taip ir liksiu greičiausiai be kabinus, jau iškart, kai nenusipirkėti daugiau, nenusipirksi. Langų apiplovimas, kaip matom. Na, taip, tai toksai pat stovi pas mane. O, žmonės jau apžiūrinėja, nori pirkti. Ai, tik dar klausimas, ką žin, per tą frontalą pas mane tą kabiną iš visų įsimontuotų ar ne? Nes pas mane tas frontalas, man atrodo, į tos kabinus teritoriją lipa. Na, bus matyti.
štai ir didysis Farmtrak brolis. Kaip suprantu, 60 arklių galių, na galim pažiūrėti, kaip gero, kas gero šito viduje. Ne, na taip, nu čia jau aišku kita klasė, kitas dydis, tai visai kitas ir vaizdas. Na, galim pažiūrėti, kaip atrodo didesnis Farmtrako variantas. Kas gero kobota stende, na čia tokie mini, ten truputėlį didesni, būtų įdomu surasti savo 25 arklių galių tą variantą kobota. Žolėpės visokios. Taip, kažin kur tas 25 arklių galių, o čia truputį didesnis su frontaliniu, bet vėl čia tie frontaliniai be europinės jungties, tai šiaip man iš tikrųjų nelabai patinka, kad jie be tos europinės jungties. Na, šitas jau rimtesnis, galingesnis. Taip, su kabina, tai čia 40 arklių galių, kaip suprantu. Galim pažiūrėti, taip, 40 arklių galių. Taip pat kas viduje, ne, nu, taip, aišku, jau daugiau arklių galių, tai kaip matom ir tas traktoriukas yra panašesnis į tikrą traktorių, nu, ir viduje atrodo kaip traktoriui normaliam, na, daugiau arklių galių, tai ir visai kitas vaizdas. Na, galima tiesiog pažiūrėti, kas čia žino, galbūt, kad tada gyvenime reikės man ir galingesnio, tai va, sekantis žingsnis turbūt, jeigu būtų, tai būtent turbūt toks ir būtų 40 arklių galių. Frontalinis krautuvas, hidraulika, na, visokių mikmakų pilna. Na taip, tai va, galim pasidėti 40 arklių galių traktoriukiai. Oho, yra oro kondicionierius, o nu, čia jau su oro kondicionieriumi normaliai vaiškai. Muzika. Na, simpatiškas, simpatiškas traktoriukas. O, štai stovi ir mūsų 25 arklių galių traktoriukas su bantuku, o čia gal man duvana. Kam šitas bantukas šiai ką išloš galima, ar kaip? Na, štai ir kubotos variantas 25 arklių galių. Traktoriukas. Tai jeigu kad žiūrėt, kas vaizdo įrašą, tai tarp šitų taip pat rinkausi. Bet gal kreipdėmės, jis yra identiškas mano tam traktoriukui. Nu, pažiūrėkit, viskas tas pats. Greičio pedalas lygiai toks pats, stabdžio pedalai taip pat, tepalas, nu, grindys, viskas, visos detalės yra tokios pačios. Galite tiesiog mano vaizdo įrašą praeitą, va, blokatorius, kur užblokuoja galinius ratus, rankinis toksai pats. Ir čia viskas tas pats, low, medium, high, darbinis, čia bėgiai, kaip matom, viskas, viskas identiškai, visos rankinus tokios pačios, viskas tas pats, gale, hidraulika ta pati. Šitas irgi lygiai toks pats. Numerius ir tas toks lempos, ne, net lemp, viskas yra čia tas pats lempos, pažiūrėkit tos pačios. Viskas grinai yra tas pats, kas pas mane Farmtrake. Visiškai identiškas. O QR kodas galite nuskaityti, nežinau, kas čia kur pateksit. Šviesų perjungimas, pipsas, vairas, prietaisų skydelis irgi lygiai toks pats kaip pas mane. Na, kaip matom, tikrai visos dalys yra tos pačios kaip ir pas mane. Nu tikrai 100% galite patys pasižiūrėti. Beje, kalbėjau dar su tuo vadybininku, tai jisai sakė, kad juos netgi surinkinėjo toj pačioj gamyklai. Štai dar vienas variantas, Kioti, taip pat tokio traktoriukų nesu girdėjęs apie tokio traktoriuką kaip Kioti, na, bet štai 25 arklių galių, kaip matom, Kioti traktoriukas. Tai aš nežinau, žmonės, ar čia aš toksai nubas esu ir tų traktoriukų nesu visiškai girdėjęs, gal kad nežinau, bet nu šiaip domėjausi, aš kaip prieš pirkimą, tai porą mėnesių skaitinėjau, viską žiūrėjau, nu matom, čia hidrostatas, bet tokio traktoriukų taip pat nesu girdėjęs. Tai čia ar aš taip nieko nežinau tų pavadinimų, ar čia aš nesuprantu, mūsų tie pardavėjai taip nesireklamuoja niekur. Na, nes iš tikrųjų tokių traktoriukų nesu girdėjęs. Nu, aš tai Kioti, 25 arklių galių variantas. Taip, kaip vaizdas iš galo atrodo. Nu, atrodo toks didesnis negu Farmtrakas. Štai yra su kabina, yra ir galingesnių Kioti traktoriuko. Čia, kaip suprantu, 60 arklių galių. Na, o čia tie 25 arklių galių, štai 25 arklių galių su kabina. O kas čia per prietaisas? Kažkoks vamzdis įdomus. Na, taip pat variantas su frontaliniu krautuvu. Mini traktoriukų daugiau nebemačiau, tai dabar galim pažiūrėti, kaip atrodo didžioji technika, jau skirta rimtiems ūkininkams, rimta technika, na, jos ten buvo tikrai ganėtinai nemažai, tai patys galite pažiūrėti, kiek buvo privaryta tos technikos. Na, čia jau prasideda kiti matmenys, aišku, kitos kainos, kitas levelis, Valtra, daugiau Valtrų. Kai kurie traktoriai tai yra įspūdingų dydžių, nu tikrai, kai prieini prie jų, tai kažkokie, tai milžinai, pažiūrėkit, kokius dydžių traktorius. Klastendas, taip pat didžiulis traktorius, kombainas.
Litagro stendas, nu, New Hollandas, kiekvieną dieną, kai važiuoju darbą, pravažiuoju pro Litagrą, tai matau, pas juos ten kėmė tie New Hollandai stovi. Na, šitas, aišku, irgi taip pat yra didžiulis traktorius, va, ūkininkas ir rūdai apžiūri, tikriausiai ruošiasi pirkti, jau svajojo, kaip lėks per savo laukus su nauju New Hollandu. JCB stendelis, na, nuo pačio mažiausio iki pačio didžiausio JCB. O tokį panašų aš buvau įsinomavęs, kai durpės vežiau, taip pat gal kažkas matėte, jeigu buvo įrašą žiūrėjot. Tai panašų buvau įsinomavęs. Na, štai ir žalėsis gražuolis. Ne, nu, John Deere traktoriai tikrai yra gražus. Nu, ką jau moka, kad moka, dizainą tikrai gražą padaro. Nu, aišku, ir kokybė jau, kaip suprantu, yra tikrai gera. Na, bet vėl įspūdingų matmenų traktorius. Aišku, ir tas pivimo aparatas priekyje yra įspūdingų matmenų. Na, tikrai yra didžiulių traktorių. O štai yra ir tokių pramogų. Jeigu atsibosta žiūrėti techniką, galima ir... Ką gerų kraštiečiai atvežė į projektus parodyt, Dotnovos projektai, tai atvežė daug raudonos technikos. Ten gale matosi stovi traktoriukai išrikiuoti nuo mažiausio iki pačio didžiausio. Na, tie didžiausia, kaip vis laika, tikrai yra įspūdingų dydžių. O, truputėlį retro. Na. Kaip įdomiai pas jį, jis ne per vidurį yra šis, bet šone visas traktorius yra šies. Na, toksai senovinis retro stilius. Na, anksčiau žmonės tikrai dizaino mokėjo kurti, nu, ar taip sakykite, jis atrodo tikrai gražiai. Na, toksai paprastas, iš viso, aišku, nieko nėra, priatai, variklis ir sėdynė, viskas. Bėgius perjungėt ir visas reikalas. Kėdė, sėdynė kokia. Na, toksai labai paprastas, bet simpatiškas traktoriukas. Thermal. Ir made in USA. Čia yra didžiausias kombainas, kokio esu matęs kada gyvenime. Niekada gyvenime nesu matęs didesnio kombaino. Triple reel. Wow, kokio ilgio. Neįsivaizduoju, kiek čia metrų. Na, tikrai yra įspūdingai atrodančios technikos. Na, čia ir laukai turi būti didžiuliai, aišku, visi lygus gražus, kad su tokiu galėtum dirbti. Na, įspūdinga technika. Na, štai ir straubliukas. Kai ūkininkai prasigyvena, tai tuomet ką daro? Ogi perka naujus automobilius. Tai Toyotos, naujasis RAV 4, naujasis Toyota Corolla Cross, toksai džipukas. Na ir štai Ford Ranger. Na, šitas pikapas man yra šiuo metu pats gražiausias iš visų pikapų, koks tiek yra. Na, jeigu man reikėtų pikapų ir aišku, jeigu turėčiau pinigų, kurių neturiu, tai pirkčiau štai tik tokį pikapą. Na, labai gražus tas yra Ford Ranger Raptor. Variantas, nežinau, parašyti komentaruose, kaip jis jums atrodo, man tai jis labai tikrai gražus automobilis. Na, iš visų pusių. Na, aišku, pikapas tokia specifinė mašina, tai čia turbūt labiau ūkininkams skirta. Bet šitas variantas tikrai labai vykęs. Vidus taip pat atrodo gražiai. O ką ūkininkai veikia žiemą, ogi keliauja su kemperiais. Tai va, dar galim pažiūrėti, kaip atrodo kemperiai. Kadangi paroda yra apie ūkį, tai reikėjo kažkaip pritemti prie ūkio, tai gale padėjo laisvytuvą ir žarnas. Na, dabar jau tikrai tikras ūkio automobilis. Vidus, toksai mini svetainė, taip pat mini virtuvėlė, na ir ten matom yra dvi mėgamos vietos. Dar galim pažiūrėti šitą Citroeną. Kas gero Citroeno viduje. Besisukančios kėdės, na taip pat mini svetainė, virtuvėlė yra. Dušų kabina, na, jau čia didesnis žmogus tikrai netilptų šitą dušų kabiną. Ir taip pat dvi mėgamos vietos. Na, kemperis, tai toksai mėgėjus, sakyčiau, na, aš pakol kas savęs nelabai įsivaizduoju keliaujančių su kemperiu, galbūt kažkada. Ir ką ūkininkai veikia po darbų, ogi smaginasi su keturačiais. Tai yra ir visokiausių keturačių parodoje. Taip pat yra labai daug jiems padargų prie kabėlių. Nu, šitą prie kabėlių tokia visai nieko atrodo. Na, aišku, man priekabėlės tikrai reikės ateiti, bet aš norėčiau įverčiamos priekabėlės, nes man ir tuos durpės reikės pežiuoti. Tai verčiama priekabėlė man būtų tikrai labai gerai. Na, čia taip pat toksai variantas. Paprastesnis, tiesiog prisikraunat kažką, nuvežat ir
išsiverčia. Visur čia dar tų šildytuvų pilna, tai kaip suprantu, jie dar pardavinėjo turbūt ir juos, na, štai ir bagis. Na, bagis, kam bagis reikalingas, tai taip pat turbūt tik tai pramogom, daugiau nelabai žino, kur ūkiai būtų galim panaudoti šitą bagį. Dvi vietos, nu gal. Galia dar truputėlį vietos galim kažką įsimest, na, bet štai toks bagis pramogom, dar daugiau šildytuvų. Tiem keturačiam tai tikrai yra prikurta ganėtinai daug visokių padargų, va, pavyzdžiui, jeigu norit vežiotis rastą, prašom, galit vežiotis rastą, jei dėl kažkokių priežasčių norit vežtis kažkur rastą, tai yra štai toks padargas, nelabai žinau, kam jis reikalingas, nu, bet va, galit vieną rastą prisikabinti ir vežtis, taip pat galit prasivalyti kiemą, jeigu reikia, va, ir taip pat galit atsivežti šiaudų, na, tų padargų tikrai čia visokių yra prigalvota tiem keturačiam, pasirodo, galit netgi žemę susiarti su keturačiu, štai turime plūgą. Kuris tvirtinasi prie keturačio. O yra ir frontalinis, jeigu reikia kažką pasiemt. O čia tas dar su vykšais. Tai va su vykšais, su frontaliniu. Galit netgi žolę nusipjauti. Va yra variklis, užsikūrėt ir ką, tempėt savo ir galit nusipjauti ir žolę sodyboje. Na, tiem keturačiam čia tikrai viskas prigalvota yra. Gal kam 1000 kg reikia. Parodoje taip pat labai daug yra įrangų skirtos komunalininkams. O su šitais dėdėm geriau nesusidėt. Na, galim pažiūrėti, kaip atrodo jų keturatis. O kuris to keturačių važinėja, tai turbūt kur čia tik Palangoje turbūt to keturačių važinėja ir dar kažkur ties tais keturačiais važinėja. Mirgalka, racija. Galim pažiūrėti, kaip jaučiasi žmogus, kuris yra nusikaltęs, geriau čia nepapult, na, bet galim pasijausti jo vietai. Na, didesnį nusikaltelį, manau, čia būtų ganėtinai sunku įkišti, nu ką, pabandom, kaip atrodom, na, tikiuosi, man čia neteks pabūt gyvenime. Na, ir dar galim užmest akį, kas gerų paviljonų viduje, tai čia daugybė įrankių visokiausių, makytos didelis stendas, robotai žoliapivės, jei kažkam reikia. O gyvūnų baidimų įranga, tai man čia tikriausiai kažko reikės, na, bet man turbūt netokios reikės, bet kai uogus bus, tai nuo šilaugių paukščius tikriausiai, kad reikės baidyti. Štai yra koksai įrankis su saulės baterija, skleidžia garsus ir baidų paukščius. Na, man kažko turbūt taip pat reikės baidyti tuos paukščius arba tinklus tiesti. Na, dar iki uogų 3 metai tai bus matyti. Dronų sekcija. Šitas, kaip suprantu, yra skirtas purškimam, o šitas dar žemėlapius, tai čia kažkokių turbūt mikroelementų ar dar kažko tai. Drono toksai skirelis. O gal norit kažkas lesulo palest? Visokių rūšių. Oi, kokie faini. Tik tai pam sukirvi per galvą į puodą. Na jo, žmogus iš tikrųjų yra žiaurus sutvėrimas. Kas žiūrėjot praeitą sezoną, tai matėt, kad šitie buvo geriausi mano draugai praeitais metais, kai reikėjo bandyti siurblį. Generatorių. Na, galim pažiūrėti, kaip atrodo generatorius iš vidaus, fizikos pamoka. O, dar variklių skirelis, didesnis variklis truputėlį, na ir šalia mažesnis. O, šitas tai atrodo rimtesnis, o kur čia kažin toksai dedasi. Varikliukas čia toks jau rimtesnis agregatas. Ir kuris čia toksai montuojasi, va viršui skrajutį galim pažiūrėti. Na va, montuojasi štai čia. Jeigu jau pažiūrėjai iki šitos vaizdo įrašos vietos, būčiau labai dėkingas, kad paspausi mygtuką like ir subscribe, jeigu dar tu nesi padaręs, tau tai visiškai nieko nekainuoja, na, o man labai malonu. Na, aš esu dar labai mažas tas youtuberis, net negaliu sakyti, kad esu mikro youtuberis, esu turbūt greičiau gal netgi nano youtuberis, tai toks visai mažiliukas. Ir tikrai nesitikėjau, kad toje parodoje bus žmonių, kurie bus matę mano vaizdo įrašus, bet visgi tokių žmonių atsirado. Tai buvo kas pasisveikino, priejo, sako, kaip šilaugis, kaip žiūriu tavo vaizdo įrašus ir panašiai. Tai tikrai visiems labai ačiū, labai malonu su visais pabendrauti. Na, tikrai labai malonu, kai tu eini ir kažkas sako, o žiūrėk, žiūriu tavo vaizdo įrašus. Tai, nu, labai faino, tokie dalykai labai kelia tą visą net, nu, kaip čia, motivaciją. Nu, labai malonu, vienu žodžiu. Šiam kartui tiek, susitiksim po savaitės ir visiems iki.